šiandien bandymų pridarėm sikiausia. Abejoju, bet čia tulptuvės, kas su tos maišas. Ja. Sakai, nu tai kas čia dabar per rezultatai dabar gavosi mūsų? Tai rezultatai gavosi, kad pasisvėrėm priekabas, pradžioj ką prikūlėm. Tai 2 tonos 740 kg buvo kontroliai ir 3 tonos 180 kg buvo mūsų variantė. Plotai buvo panašus, mūsų gavosi šiek tiek mažesnis, nu, tai jeigu kontrolės plotas 0,69042, pas mums buvo 0,6853, nu, plus minus panašus plotai. Ir tada perskaičiavus, tai gavosi, kad kontrolinis derlingumas yra 3,968, o pas mumis 4,640. Ir skirtumas yra 672 kg, ir čia mūsų šių metų yra rekordas. Iš atvažiavau iš Raseinų, prieš tai buvo Raseinuose rekordas 460 kg, tai pasiems pamušėm. Dar liko 2 bandymai, tai gali kitoną nutraukti. Tai kviečiuosi, ten buvomgi kažkur tai apie... Jo, kviečiu, tai jeigu kalbant apie kviečius, tai aš šiaip to, nežinau, galiu pabandyti sužiūrėti, aš jums siunčiau šiaip tos rezultatus. Tik tai ta tonas priedą kaip traktuoti reiktų. Ne, tai mes, žinau, mes apšaikėjom. Reiktų traktuoti taip, kad skirtingi priesėliai buvo. Taip, mes neturėjom žirniuose kontrolės ir lyginam pupą su žirniais ir tada gavosi tie tokie kosminiai, pavadinkim, skaičiai. Nu, bet vis tiek, bent jau pamatėm, kad, pavyzdžiui, priešsėlis žirniai šiek tiek kitaip veikia, sakykim, negu pupos. Tai va, reiktų tada, jeigu taip iš tikrųjų, tikriausiai reiktų tada dar vieną lapą atgal atversti, pažiūrėti, kas prie žirnius buvo, kas prieš pupos. Prie žirnius buvo kviečiai. Ir ten. Ir ten buvo kviečiai vienodai. Tai va, po to prieš visus buvo rapsas, kviečiai. Po to žirniai ir pupos. Įdomu, kokie buvo, kaip skirias, pavyzdžiui, kviečių tonažas tam ir tam gabaliu. Nu, čia tai jau, žinai, tai aš ne... Čia aš per toli, per daug nežinau. Nu, bet aš tiek šaulė, aišku, ten negaliu pasakyti, kokie ten buvo, sakykime, bet aš taip esu pastebėjęs, pagal biomasę, pavyzdžiui, žiūrėjau, tai visą laiką rodė, kad žirniuose biškai biomasės daugiau yra. Mm. Tai matai, kad ir azoto tą pamažinu, vis tiek ten gavosi kosmosas ten. Nu, va, su azoto mažinimu čia negalim irgi taip teikti, nes mes paėmėm priešsėlį azoto kaupiančius augalus ir ten mažinom azoto. Čia jau truputį mes... Nu, bet mes, žiūrėk, jeigu ten pagal tuos pasižiūrėtum, kur žirniuose buvo, tengi du buvo paimti žirniuose. Dar pabandyti, paieškoti. Tai ten irgi buvo skirtumas tarp tų, kur mažintas ir nemažintas azotas. Buvo, tikrai buvo. To iš to par Vytautas. Gerai, tai šiaip patys parametrai, tai sakykime, buvo labai panašus. Gal tik tais drėgnis, vat kaip tik ir nuo, sakykime, nuo tų žirnių, ten buvo drėgnio. Nu, ten pati paskutinė kūlio, taip kaip dabar, vat, tamsoji praktiškai. Ir limpupų buvo, sakykime, ta kontrolė gavo 17 drėgmės, o ten, kur pati pradžia, 19 drėgmės. Tai šiaip tie 2% irgi turi, sakykime, įtakos. Baltymai tai praktiškai tokie pat, 11,8 ir 11,6, 11,9, per visus bandymus labai, labai panašiuose ribose. Mhm. Ir šiaip tas kritimo skaičius, jisai, sakykime, toks pat kaip kontroliai 301, bet kitose mūsų variantuose, vat, kur, pavyzdžiui, naudoti produktai irgi buvo 312. Nu, jau čia šiek tiek jisai, aš manau, yra skirtumas. Tai ką aš ir jums parašiau, ką mes galim palyginti, tai mes galim palyginti tą patį priešsėlį. Tai tam pačiam priešsėlį mes turėjom derliaus svoris. Ai, čia prie 6 tonos 80 buvo kontroliai. Tada 6 tonos 360 buvo mūsų variantė su to pačiu priešsėliu. Skyrėsi plotai, nes kontrolė buvo ilgesnė 0,732 kontrolė ir 0,713
mūsų variantė. Ir tada derlingumai gaus 8,310 tonos kontroliai ir 8,925 mūsų variantė. Ir priedas gaus 615 kg, mažesnis negu pupas. Tai va, tai aš po to perskaičiau prie 14% drėgmės, tai tas derliaus priedas sudžiuvo iki pusės, iki 552 kg. Tai va, aš jau skaitau, kad atmetus, mes ten kaip ir pagal keisintę tą išklotinę žodžių, nu, kurių jau elevatorius atsiunčia, tai ten jau šiukšlingumas kaip ir nėra tokio faktoriaus, lieka tik drėgmė, tai nudžiavinama buvo iki 14 ir tada gaunas 552 kg, ką ir skaitykim, aš jau skaitau kaip jau bandymo pabaigą. O su pupom tai nežinau, mes pažiūrėsim drėgmę, bet pas jumis jis tikėtina labai ten nesiskirs, bet vis tiek pažiūrėsim, kad jau jis įsivertintų. Na ir aišku, tėvą dirlingumį, kur susakiau, čia yra be technologinių vėžių. Tai jūs, jeigu taip skaičiuosit iš lauko, jūs tokių skaičių negausit. Ne, tai tas negausit. Tai fausias, aš žinau. Tai čia reikia visada paaiškinti žmogui, nes kitą kartą būna irgi, pavyzdžiui, bandymas. Na, bet jis vis tiek bus artimas, ten labai daug, ženkliai labai nesiskirs. Ten skaitim po kablelį kokie du skaičiukai. Jo, o sakykim, jeigu prieselį žiūrėt žirnius, tai ten... Nu, vat, dėl tos išvados dėl žirnių vytų, tai dar įdomi gautis. Nes jeigu prieselį žiūrėti žirnius, kur buvo nemažinta mūsų, tai gausia 8 tonas 774 kg. Ir tada jau tas derliaus priedas nebebus, čia jau bus kokie 400 su biškiu kilogramų. Tai vat, bet va ta vieta įdomesnė, kur buvo mažintas azotas ir prieselį žirnį ir ten gavos 9,898 tonus. Nu, tai aš va šitos, sakyčiau, jos ir reikia lyginti. A. Šitos, kur mažintas ir nemažintas. A, supratau. Aš šitos, kur žirnės... Nu, tai tada tono 200 beveik skirtumas yra. Nu, tai va, tai aš, va ką, ir noriu pasakyti, sakau, azotas pamažintas, prieselis tas pats. Jo. Nu, azoto kaupintis. Jo. Bet vadinasi, tas papildomas azoto davimas, sakykim, ten ta, kaip tik suveikia atvirkščiai, pamažino derlių. Taip, taip gavos, gal va čia ta sausra pakoregavo biškutį, gal, nes jūs pakankamai anksti tą azotą padavė, tai gal jisai ir paskatino. Bet šiaip sakau, mes dar tą bandymą, kaip sakyt, jis gailas kau, kad neįsidėjom kontrolės, kur būtų nieko nedaryta, tada būtų jau jis tikslesnis. Nu, aš tai labiau sakau, įdomu pabandyti, bet lyginkiam vienodas priesilas, kad paskui kažkas... Jo, tai čia viskas aišku, čia taip padiskutuot, tik tai tarpusavį galima. Man buvo keista, aš šiaip tikėjus, kad pupo geresnis, nu, tam esame jisai duos didesnę naudą, bet čia vat... Pupa, jinai dažniausiai būna taip, kai jinai sekančiai, va dabar rapsui turėtų atiduoti papildomai, tai dabar, nežinau, va dabar su rapsu kaip bus, nes ten dabar vėl aš ten pakruojau irgi tokį, nu, kaip pasakyti, aš viską vienodai dariau, nedariau ten, kad be nieko, bet ta prasme yra pasėtas tas gydintis augalai, atiduota mėšlo po 300 kg ir dar po 100 kg. Atiduota, o daugiau nieko kol kas, nu, dabar tik tai planuoja atiduoti. Rytoj pabiras kurkščių, rytoj kažką tai planuoja atiduoti. Ai, ten organiks yra nupurkšti, visas laukas su organiku. Tai dabar ką sėsi ten į tą pupieną? Čia bus 13 hektarų pasėsiu kviečius, o bus liucerna toliau tėti. Ai, pratesi tą nalauką. Nu, nalauką pratesi liucerną. Padarysi. Tai sėsit labiau ten, kur nuo žirnių, ne? Ar ne? Jo, į tą pusę. O ten liucerna, kur bus, tai liucerna pratesi. Mm. 15 hektarų noriu padaryti, kad būtų tarp į lauką. Nu, bet jam dabar bus kiek čia vienu metu, ne? Nu taip, bet jos ten sekančiais metais susivienodins, ten pasivys vieną kitą, praktiškai turėtų antrą metį pasivyti. Matysiu. Šiaip pasiteisino ganėtinai tas variantas mano, aš iš pradžių taip, žinai, irgi biškiai prisibijojau bandyti, žinai, sakau, tiesiogiai pasėti, bet liuks, viskas gerai, viskas turkoja, nemanau problemų jokių. Taip pat tas variantas taip. Sveiki gyvi, tiesiog savo
skirtumas, tai šiemet išėjo ganėtinai toksai nemažas skirtumas. Na, o su Blocher atviršiai, pernai buvo didesnis skirtumas su kontrolė, o šiemet išėjo labai neryškus skirtumas. Bet aš manau, čia šitą dalyką gamta pakoregavo, tai vienai par kitaip. Šiaip vegetacijos metu skirtumas matėsi atviršiai, buvo šiaip Blocher žymiai geresnis atrodė. Bet, kaip sakau, su gamta niekados nepakovosi. Aš nieko nenoriu reabilituoti, bet iš esmės, tai aš, pavyzdžiui, kviečiuosi, kur visur, kur bandymuose žiūrėjau, aplamai žemėje, šiaip labai struktūra gerai matosi. Čia Blocheris yra, jisai skirtas, sakyčiau, ypač tą humusinką dirbą, tai dirbos struktūros sutvarkymai. Visos probleminės vietos žemės labai akivaizdžiai matosi, ypač ten kur suslėgtas, sudusų žemė, sakykime, panaudojęs ten 1,5-2 litrus, jau netgi, sakykime, tais pačiais metais praktiškai pamatai rezultatą. Jau. Tai va, o kaip ir sakiau, kad vegetacijos metu labai gražiai vegetavo, jos žymiai anksčiau, sakykime, pradėjo žydėti, bet dėja pataikė į tokį momentą, kada buvo tie virš 30 temperatūra. Kaip žinia, pupos prie tokias temperatūras sterilizuojasi ir jos neužmeta. Ir gavosi taip, kaip gavosi. Pupos atrodo, kaip važiuoja, atrodo gražesnės, bet jos tuščios. Nu, ką padarysi, yra kaip yra. Tie bandymai visą laiką negali prisirišti prie vienų metų rezultatų. Bioversija tikrai matosi irgi taip pat, aš tiek kviečiuosi, gavosi rezultatai, va, kaip mes išnekėjom su Arnoldu. Kitas tik net nelabai suprantama, kodėl taip gavosi. Bet gavosi tikrai ryškiai dideli skirtumai. Aš tikrai nieko ten stebuklų nedariau. Viską, kaip buvo pagal programą, taip viską ir atlikau. Bet gavosi taip, kaip gavosi. Tai va. Tad dėkui, kad žiūrėjote. Būtinai klauskite apie šios produktus, jeigu ką domina. Atsakys Arnoldas arba Edmundas. Gal tiesiogiai į klausimus būtų labai įdomu jūsų komentaruose pamatyti. Klausimus ten, tiesa, filmukė ten, kur yra su Blocher, ten, kur bandymai buvo kviečių, manęs klausė, sako, kodėl išjungti komentarai. Deja, nežinau, kas ten sistemoje pasidarė, kad aš paleidau per telefoną tą filmuką, nepastebėjau, kada buvo uždėta, kad buvo uždėta varnelė, nu, išjungti komentarus. Ir deja, kiek aš bandau juos nuimti tą varnelę, man jinai vis tiek atsinaujina, nesuprantu kodėl. Tai labai atsiprašau, jeigu kas norėjote parašyti komentarą ir negalėjote, tai deja, tam filmukė taip susiklostė, nebent aš turiu jį iš naujo paleisti, perkrauti iš naujo ir tada gal ir pasileisti komentarą. Bet manau, tai čia nesminės reikalas, jūs galite ir kituose filmukose lygiai tą patį parašyti ir paklausti apie aną filmuką. Tai būčiau labai dėkingas, jeigu parašytumėt komentaruose. Tai va, tiek norėjau pasakyti ir dar kartą primenu, jeigu ką domina va šitą navigaciją, tai būtinai kreipkitės į Dojų, nes kadangi kainos tikrai yra neblogos šiuo metu, o navigacija tikrai verta, kam reikia, tai deja, aš turiu dar vieną navigaciją Luxeros. Viskas ten gerai su jai, jinai veikia gerai, bet
kažkodėl tai mistiniai serveriai keičiasi kartais ir pradeda grybauti. Vat tas mane labiausiai kas ir nervina. Kai tu dirbi ir tau reikia, sakykime, atnaujinti serverį kažkokį tai, o tu negali prisiskambinti, ar dar kažkaip įvyksta tokie dalykai. Tai šita navigacija veikia be nu, jinai neturi RTK, bet aš manau, jeigu didelių greičių sėjant, aišku, jinai gal ir netiks, reikės ten RTK užsisakyti, ten bus papildomas mokestis, sakykime. Bet šiuo metu aš naudojuosi nemokamų signalų pagal GPS signalą ir tikrai man, vat, sakykime, tiek žemės dirbimui, tiek javapjūtėj tikrai pilnai pakanka šito. Ir aš manau ir sėt man pilnai pakaks šitos navigacijos. Nes aš sėjau nedideliu greičiu. Jeigu didesniu greičiu, jinai šiek tiek duoda didesnę paklaidą negu dabar. Bet aš manau, viskas įmanoma sutvarkyti. Tad tiek uždėmesi ir iki sekančio filmuko. Ate!